Dažnas pažvelgęs į šį telefoną gali džiugiai sušukti: pagaliau. Iš ties, pagaliau Sony atsisakė tradicinės stačiakampės plytos formos ir storo ekrano juosiančio rėmo. Xperia XZ3 dizainas pasikeitė taip radikaliai, kad jei ne užrašas, nei nepatikėčiau, jog tai Sony flagmanas. Ir malonu surprizai tuo nesibaigia. Xperia XZ3 korpusas neturi jokių stačių briaunų. Švelniai išlenkta itin dailaus dizaino nugarėlė, siauras aliuminio rėmas, pailinto ekrano šonai taip pat šiek tiek lenkti. Itin žemai nugarėlė įrengtas piršto atspaudo jutiklis, prie jo pripratus išties yra net labai patogu. Nors mūsų bandomas įrenginys juodas lyg smala, Sony taip pat siūlo balto sidabro, tamsiai žalios ir burgundinios raudonos spalvos modelį. Verta paminėti ir išskirtinį Xperia XZ3 korpuso atsparumą vandeniu. Telefonas turi net du atsparumo sertifikatus. Pirmiausia, jis gali pusvalandį išbūti po vandeniu, antra, atlaikys net labai stiprias vandens šiurkšlės. Tai svarbu, nes įrenginys atsparus vandeniu nebūtinai bus atsparus vandens sroviai. Šiuo atveju Sony atlaikytų ir vonę, ir dušą. Dėl viso ko užsimaniusis atlikti šitą testą įspėjame, darote tai savo riziką. Xperia XZ3 pirmasis Sony telefonas PoLED technologijos ekranu. Ir nepameluosiu pasakęs, ekranas vienas geriausių, kokį teko matyti. Kontrastas ir spalvos tiesiog stulbina. Nustatymuose galima parinkti skirtingus spalvų režimus, o aukštos dinaminės raiškos turinys atkuriamas taip gerai, kad kartą pamėginęs prarasiu norą grįžti prie kitų ekranų. Be to, OLED technologija leidžia efektyviai išnaudoti nuolat įjungto ekrano režimą. Juodame fone rodomas laikrodis ir pasirinkti pranešimai minimaliai įtakoja baterijos darbo laiką, o patogumo suteikia labai daug. Šiame telefone itin daug garso nustatymo. Galingi stereo garsiakalbiai perteikia realistišką ir gyvą erdvinį garsą. Galima automatiškai optimizuoti garso parametrus, galima juos nustatyti pačiam. Telefonas netgi gali įprastų MP3 įrašų kokybę pakelti iki aukštesnės raiškos. Tiesa, šis nustatymas veiks tik su laidinėmis ausinėmis. Tiesa, telefone nėra ausinių lizdo, bet gamintojai pridėjo reikiamą adapterį. Unikali dinaminės vibracijos funkcija leidžia pajusti garsą pirštais. Telefonas suvibruoja, kaip pasigirsta stipresnis garsas, smūgis ar muzika. Tai ypač praturtina žaidimų patirtis. Sony Xperia XZ3 įdiegta naujausia Android Pie operacinė sistema. Tai reiškia, kad telefonas įgijo daugiau intelekto. Programėlės mokysis atpažinti, ko tiksliai iš jų norite, o nauji algoritmai efektyviau paskirstis baterijos resursus, tad jinai turėtų veikti iki 30% ilgiau. Unikali telefono funkcija – valdymas baksnojant ekrano briauną. Du kartus bakstelius bet kuri ekrano šoną atsiveria reikalingiausių programėlių ir funkcijų langas. Telefonas atpažįsta, kurias programėlės dažniausiai naudojate ir pirmiausia rodo būtent jas. Langas užveriamas braukiant pirštu per briauną arba dar du kartus bakstelius. Žinoma, šios funkcijos nustatymus galima keisti ir patiems. Telefone įdiegtas vienas pažangiausių procesorių rinkoje, tad greičio jam netrūksta. Beje, įvairūs testai rodo, kad Xperia XZ3 netgi spartesnis negu tą patį procesorių turėjęs jo pirmtakas. Vidinė atmintis 64 GB. Ją galima išplėsti atminties kortelę papildomais 512 GB. Keista matyti 2018 metų flagmano, kurio galinė kamera turi tik vieną objektyvą. Tačiau užtikrinu jus, funkcijų jai tikrai netrūksta. Esant geram apšvietimui, su juo galima padaryti fantastiškų nuotraukų. Fotografavimas prieblandoje taip pat ženkliai pagerėja. Kamera atpažįsta fotografuojamas scenas arba leidžia patiems parinkti įvairius nustatymus. Čia rasime ir profesionalų režimą, ir bokeh nustatymą nuotraukoms su gelmės efektu. Tik fotografuoti reikės telefoną laikant kuo stabiliau. Bokeh efektas sukuriamas kelias greitai padarytas nuotraukas sujungiant į vieną kadrą. Taip pat kamera iš anksto pati nuspėja, ką fotografuosite ir kur juda fotografuojamas objektas. Taip padarysite daugiau ryškių kadrų, tam padeda ir vaizdo stabilizavimas. Nenuvilia ir asmenukių kamera. Turi vaizdo stabilizavimą, gali filmuoti Full HD raišką, o specialus asmenukių režimas suteikia daug galimybių saviraiškai. Tiesa, juo galima daryti tik 8 megapikselių raiškos nuotraukų. Telefonas gali filmuoti maksimalia 4K raiška 30 kadrų per sekundę greičiu. Tačiau išmanus vaizdo stabilizavimas ir objekto sekimas veiks tik filmuojant Full HD raišką. Beje, Full HD raišką galima filmuoti ir itin sulėtintų režimų, tik tam reikės labai gero apšvietimo. Dar viena įspūdinga ir unikali Sony kameros funkcija – 3D skeneris. Jis leidžia sukurti erdvinius objekto modelius, kuriuos vėliau galime atsispausdinti 3D spausdintuvu. Taigi tai tikrai labai neprastai fotografuojantis ir net labai puikiai filmuojantis telefonas. Kaip ir pirmtakas, Xperia XZ3 palaiko belaidį Qi įkrovimą. Telefonas turi ir baterijos tausojimo įkraunant funkciją, todėl ilgainiui jį mažiau nusidėvės ir ilgiau tarnaus.
Galime drąsiai teikti, jog tai vienas geriausių Sony telefonų. Jame puikiai dera tinkama linkme pakeistas dizainas, puiki kamera, atsparumas vandeniui, stulbinantis ekranas ir išskirtinės funkcijos, kurių gali pavydėti ir konkurentai. Naująjį Sony flagmaną Sony Xperia XZ3 jau dabar galite įsigyti bet kuriame Tele2 salone arba internetu. Spauskite patinka po šio video, dalinkitės juos su draugais, o jei turite klausimų, būtinai rašykite juos komentaruose ir mes pasistengsime į visus atsakyti. Dar daugiau apžvalgų, technologinių bei mokslo įdomybių rasite apsilankę Tele2 inovacijų biuro svetainėje.